Snaigi, žygi šiandien. Paskraidysim. Paskraidysim, pačiužinėsim. Žiemos pramogas tokios. Už šį žiemos sezoną pirma. Taip kad va, sveikinam dalyvius, kurie įveikia. Veikės vyksta kiekvieną sekmadienį. Įvairiuose rajonuose. Dabar Verkiai, kita Karoliniškės, dar po to bus Antakalnis. Ir taip suksim. O kas nieko pritruksim, tada važiuosim į Senasalį. Tenais paprastai slidinėjom iki balandžio mėnesio. Kiek metų vyksta snaigės jau? Snaigės? Žiūrint kur? Vilniuje. Aš pats asmeniškai nuo 73 metų čia organizuoju Vilniuje. Tai kiek jau metų? Visumoji snaigių istorija tai yra 55 metų. Sėdėjo Kaune. 55 metai snaigės žygė. Taip. Šiandien yra pirmas snaigės žygis Verkiuose. Keliausim, pažiūrėsim, kaip čia viskas vyksta, kaip nuotirkos, kaip vaizdai, panašu, kad bus gražu, nes lenda saulė. Žmonių daug, visur lenda su slidėmis, labai gražu, naudojasi žmonės žiemos teikiamomis pramogomis. Kažkas panašaus į kalniuką. Oi, čia galima įsidrės. Oi, aš kaip nemoku šios. O va. Nieko, neusimušiu. Įsidrėdom patį. Smagiai pirmą kartą iš metais įsidrėdom. Pirmą kartą ir esi žistoji šis metas. Atrodo, aš daugiau filmuoju, negu slidinėjau. Daug kas galvoja, kad čia, ai, čia nemoku slidinėti, tikrai daug kas nemoka slidinėti, neturi slidžių, ten batų, bet čia yra viskas tokiai labai kvailių pasiteisinti, tai yra labai paprasta. Aš pat dabar nusipirkau pražydinas slidės, batus, viskas kainavo ten keliasdešimt eurų, tai 30-40 eurų, tai čia tikrai juokinga yra. Slidinėti išmokti irgi, tai išmoksi tik slidinėdamas, tai verta susatant slidžių ir bandyti. Šiandien kritau daug kartų, bet tai čia yra tiesiog smagu nukristi ant sniego. Čioži, matai kaip kiti čiožia, čia labai gerai snaigiai yra daug žmonių, iš kurių gali mokytis. Tai pamatyti kaip jie čiožia, matai, kas tave lenkia, kokias jis ten naudoja galbūt technikas, tai tiesiog reikia daryti.